Trumpai pristatysiu, esu Vilius Juraitis, Battle.lt, Cherry Media LT, kuriai priklauso du grupinio apsipirkimo portalai Battle.lt ir grupinis LT vadovas. Ir šiandien pabandysiu atsakyti tą klausimą, kurio dažniausiai sulaukiu pat susitikimo metu ir kur labai dažnai jausdavusi, na, gal pasimetęs rinkoje arba nežinantis, sakykime taip, kokiuose vandenyse pats plaukioju. Dėl to vieną dieną nutariau išsiaiškinti, ar iš tiesų taip yra, kad neaiški yra lietuviška internetinė rinka, tai yra kiek žmonės ten išleidžia pinigų, ar aš tik aš vienas nežinau. Ir, na, kaip matote, prezentacijos pavadinimas yra labai paprastas, tai yra tai, kad nebereikalo įdėjau žodį išbursime, tai yra tai, kadangi spaudoje apsiskelbė mūsų pardavimų vadovė, kad ne pas būrėjo laikos, tai nutariau ir aš tai pabandyti padaryti, bet jeigu rimtai, tai, šiandienai gali būti, kad vienas 100 milijonų arba kitas 100 milijonų bus į vieną arba į kitą pusę. Bet man buvo svarbiausia, ko gero, atsakyti ne tai klausimą, kiek žmonės Lietuvoje išleidžia pinigų, ar jie vis išleidžia daugiau ar ne daugiau, nes ko gero visi tai savaime suprantama, kad tai yra auganti rinka. Bet ko gero atsakyti į esminį klausimą, tai yra, ar šiandienai atėję užsienio žaidėjai, privers trauktis vietinius žaidėjus ir juos galiausiai išnykti, ar visgi šiandienai lietuviškos kompanijos gali sukurti konkurencingus produktus. Ir, tai kaip ir minėjau, tai būdavo tie klausimai, kuriuos dažniausiai man užduodavo, ir aš visą laiką vadovaudavausi savo, aš tai vadinu, feelingas, ane? Daugelis kurdami verslus to vadovaujomės, tai yra, pats savo sakydavau labai paprastai, ko gero, prisiminus tą istoriją, kad aš pats kažkada atstovau kompaniją, OneLT, kurią galite įsivaizduoti, kai dabar sekasi konkurencija su Facebooku. Tai, ko gero galvojau, kad galbūt šito vietą gali mūsų ištikti tas pats. Ir tai, ko gero, tam bus pagrindinės trys priežastys, iš kurių be abejo išskirčiau, kad užsienio kompanijos turi geresnę kainą. Antra pagal svarbą, tai yra tai, kad jos turi didžiulį asortimentą. Ir trečia pagal svarbą, o gal ir netgi pirma, tai yra tai, kad jos turi be galo didelį know-how. Tai yra, be abejo, valdant tokio dydžio kompanijos kaip Amazon arba eBay, tu sukaupi tokio dydžio patirtį arba gali sau leisti pasamdyti tokio gerumo specialistus, kad vietinės kompanijos tiesiog negali šito vietoj pakonkuruoti. Ir pradėjau, sakykim taip, savo tyrimą. Pradžia apie pačią rinką. Ką šiandienai pavyko sužinoti, tai yra ne tik tai, kiek pati rinka augo, bet ir kiek pati rinka auks. Tai vadovausi vienos kompanijos pateiktais duomenimis, kadangi kompanija šiuo metu monitorina daugiau negu kad 40 šalių, dėl to tikrai galėčiau sakyti, kad jų duomenys yra patikimi. Ir kas šiandienai labai aiškiai matosi, tai yra matosi, kad šiandienai lietuviškas, kas yra labai svarbu paminėti, į šitos skaičius nėra įtraukiamos Lietuvoje parduodamos paslaugos, kas ko gero dar pagerintų šitos skaičius apie 50-40%, bet esmės tai nekeičia. Ką noriu pasakyti, per ateinančius 5 metus Lietuvos interneto rinka turėtų išaugti dvigubai. Geras klausimas, kurį ko gero savo užduodate, ar tai yra daug ar mažai. Jeigu šiandienai, kai mūsų rinka buvo apie 600-700 milijonų per metus, tai sudarė nedaug iki 3% nuo bendro retailo. Kaip pavyzdys, tokios šalyse kaip Danija arba Jungtinė karalystė, šitas procentas sviruoja nuo 8-9%. Vadinasi, tikrai yra kur tobulėti. Ir ką šiandieną galima pasakyti, kad ko gero po 5 metų pagal savo, turint omeny, kad reikia pridėti paslaugų pardavimus ir pagal savo paslaugų ir prekių pardavimus, ko gero priartėsime prie to, kur šiandienai yra, ko gero vienos labiausiai išsivysčių šalių, tokios kaip Danija arba Didžioji karalystė. Kas darosi su vartotojais? Su vartotojais, kas yra labai džiugi naujiena, kad jeigu statistika nemeluoja ir Lietuvoje tikrai gyvena visgi daugiau nei 3 milijonai gyventojų, nes buvo labai taip keista, kaip ir kelias savaitės nuo minus biški mažiau nei 3 milijonai tapo truputėlį daugiau nei 3 milijonai, tai kas labai aiškiai matosi, tai yra tai, kad per ateinančius 5 metus mes turėtume sulaukti papildomų 200 tūkstančių pirkėjų Lietuvos internete. Ir kas yra labai džiugu iš to? Tai yra džiugu, kad netgi, sakykime taip, artėsime, kad vienas iš, 8 iš 10 vartotojų
pirks internete. Tai be abejo yra labai svarbu ir kaip na, prieš tai kalbėjo kolegos, kur svarstė du amžinus klausimus, tai yra ar kurti parduotuvę, ar elektroninę parduotuvę, ar visgi ją nuomotis. Ko gero, iš esmės pradžioje reikėtų atsakyti į šitą klausimą, kuris yra šitoje prezentacijoje, tai yra ar reikia šiandienai iš viso užsiminėti elektroninę prekybą. Ir aš manau, kad šitie skaičiai labai aiškiai parodo, kad taip, tuo reikia užsimti. Kas darosi su augimu kiekvienais metais? Na, kaip matote, šiandienai idealus, na, labai blogi metai buvo 8-9, visi prisiminam, ko gero prisiminam tai, kad nepirkom ne tik internete, pirkome, na, kaip, kuo pigesniai parduotuviai, kuo pigesnius produktus. Vėliau, kas matėsi, tai yra tai, kad 10-11 metai buvo fantastinio augimo metai, tai yra rinka augo beveik 50%. Ir ką truputėlį dabar matome, galėtumėt pasakyti, kad na, galbūt tai yra sulėtėjimas. Aš to nevadinčiau sulėtėjimu. Tiesiog po krizės na, natūraliai atėjo labai didelis augimas, o aš manau, kad dabar rinka nusistovės ir turės, na, sakym taip, galbūt ne kartinį augimą, bet tvarkingą procentinį augimą, kuris na, turėtų būti, mano nuomonė, apie 30% kiekvienais metais. Apie pirkimo įpročius. Kas mane, ko gero, labiausiai gazdino, arba ko aš labiausiai bijojau, nes čia turėjau pamatyti ne tik tai apie tai, kur vartotojai leidžia, arba kiek vartotojai leidžia pinigų, bet aš turėjau pamatyti, ar vartotojai šiandien yra labiau linkę pirkti pas savus, na, savus aš vadinu lietuviškas internetinės kompanijas, ar visgi labiau linkę pirkti užsienio kompanijose. Ir iš tiesų aš padariau mažą tyrimą, kuris buvo labai įdomu, visi įsidėmėkit, kad imtis buvo tik tai 100 žmonių. Jūs sakysite, kad, na, ko gero labai prastas šaltinis, paskui pamatysiu jį pagrysti. Bet kas, ką atskleidė tyrimas, kad šiandienai 52% visų Lietuvos žmonių, kurie perka internete, jie savo pinigus išleidžia ne tik lietuviškose svetainėse, bet taip pat ir užsienietiškose. Ir tai be abejo yra nerimas. Nerimas dėl ko? Dėl to, kad, na, ko gero laukia stipri kova. Antras dalykas, nerimas yra paprastas, kad, na, šiandien dienai, jeigu jūs pasakytumėt, kokia jų yra rinkodara Lietuvoje, tų didžiųjų žaidėjų, kurie pelno to 50% simpatijas, ko gero galima būtų atsakyti labai prastai, rinkodaros šiandienai Lietuvoje nėra jokios. O jau yra 50%. Ir kas buvo labai įdomu, kadangi čia buvo apklausti tik 100 vartotojų, nesiniai gavome duomenys iš TNS-o, kurie, na taip, 10% skiriasi, bet visgi pasakė labai aiškiai tendenciją, kad na netoli pusės, arba jeigu pasimti bendrą vidurkį iš prieš tai buvusios apklausos ir iš TNS-o, drąsiai galima teikti, kad pusė Lietuvos vartotojų šiandieną išleidžia pinigus svetur. Ir ką iš to gauname? Na, faktas yra vienas, tai yra vartotojas linkęs, sakym taip, linkęs pirkti ne tik pas lietuviškas internetinės svetainės, bet ir linkęs aktyviai žiūrėti, kas vyksta tokius portalus kaip Amazon arba eBay. Bet kaip suprasti, koks yra viso to mastas? Juk šiandieną, jeigu nueisite Amazon.com, nerasite mygtuko, kurį paspaus, galėtumėt pasakyti, o, žiūrėkite šito vietoj, ar dabar galėsiu pasižiūrėti, kiek Amazon suprekiavo Lietuvoj. Bet ko gero būtų galima palyginti ir na, norėdami suprasti visgi, kas yra didesnis arba kas yra mažesnis, būtų visą tai galima palyginti, einant ir žiūrint į svetainių lankomumus. Nes ko gero būtų sunkiai, sunkiai galima būtų įsivaizduoti, kad žmonės lankosi internetinėse parduotuvėse ir juose neperka. Aišku, pas mums yra Lietuvoje internetinių kompanijų, kurios užsiminėja, kaip čia, Black SEO dalykas, kur iš tiesų lankytojų nėra, bet atrodo, kad jų yra labai daug. Bet šiandien dieną visgi kalbame apie tokias kompanijas, kurios vargu ar to užsiema. Ir kas labai aiškiai matos šiandienai, kad jeigu mes imam du ko gero geriausiai žinomų žaidėjus, tai yra eBay arba Amazon, jie šiandienai yra arba lygus lietuviškiam žaidėjam, arba netgi smarkiai didesni. Ir tada, kai tu supranti, kad, na, taip, jie be rinkodaros pasistatė arba pelnė labai didelį dėmesį lietuviškų vartotojų, tu pradėjai, na, svarstyti, gal reikia pasiklausti, o kodėl? Kodėl šiandienai pirkti užsienyje yra taip gerai, kad be jokios rinkodaros ten staiga iškeliavo toks kiekis vartotojų? Ir gaunu šiandienai labai keistą atsakymą, tai yra tai, kad nepigiau. Nedidesnis sortimentas, kaip kad aš turėjau tą feelingą, ne?
bet tai yra madinga. Aš aišku, nu, kad nieks neužpultų, kad keikiuosi per prezentaciją, truputėlį pakeičiau, bet visi ko gero supranta, ką aš norėjau pasakyti. Ir tada pradedi galvoti, madinga, ką reiškia madinga. Ir nuėjus pasikalbėti su tais pačiais vartotojus, kurie dalyvavo apklausoje arba paklausus tų pačių draugų, jie sako, na taip, ta prasme, ten apsipirkti yra faina, o paklausus, kodėl ten apsipirkti faina, nes na, tai yra naujas potyris. Tai yra viskas, kas yra šiandienai naujas potyris. Na ir aš manau, kad ko gero man pačiam labiausiai įstrigęs fenomenas Lietuvoje, kaip visi lietuviai praeitais, pataisykit mane metais, puolė į IKEA, toks jausmas, kad baldų nebūtų matę. Tai ko gero tai yra labai panašu, tai yra naujas, kaip pasakyti, nauja patirtis arba naujas bandymas. Ir ką tu tada supranti? Kad ko gero reikia krautis lagaminus. Jokios rinkodaros, pusė rinkos, tai yra madinga, tai kas yra madinga dažniausiai yra populiaru. Ir ko gero tai prie nieko gero neveda. Ir tada pabandžiau pažiūrėti, kokie yra detalesni skaičiai. Nes kas yra labai džiugu, kad kompanija Euromonitor galėjo pasakyti ne tik, kiek lietuviai išleidžia bendrai pinigų kažkur, ne, tai yra Lietuvoje ir užsienyje, bet jie galėjo pasakyti portalais arba įmonėmis, kuriuom atitenka liūto dalis arba kurios gauna truputėlį mažiau. Ir kas paaiškėjo? Paaiškėjo, kad didžiausia dalis yra 57% yra išsibarstimas. Išsibarstimas tai yra kompanijos, kurios neužima netgi 1%. Ir tai parodo, kad šiandienai vis dar nemažai vartotojų, mano nuomonė, atranda internetą, atranda parduotuves, kurios galbūt yra mažos, bet na, tiesiog jie negali įsivertinti, kuris yra didesnis, kuris yra mažesnis, ir tiesiog bando ten nusipirkti. Ką dar parodė, kad yra, ko gero, dvi kompanijos, aiškiai matomos dvi kompanijos, kurios yra rinkos lyderiai. Ir kas yra labai svarbu šitoje vietoje, kas leidžia įkvėpti ir nebesikrauti lagamino arba juos iškrauti, tai yra, kad, sekundėlė, tai yra tai, kad Amazon kompanija arba, kur dingo, eBay kompanija šiuo metu nėra tai yra madinga kompanija, bet tai nėra tos kompanijos, kurios gauna liūto dalį pagal išleidžiamus pinigus. Ir tas be abejo yra labai gerai, kalbant apie lietuviško verslo perspektyvas internete. Eikime giliau. Kas visgi nutiko, tada, na, džiaugdamasis kažkieno svetimo nelaimė, kas yra labai kaip čia artima kiekvienam lietuviui, ne? Aš pabandžiau pasinagrinėti, kas vyksta su Amazonu ir eBay'umi nuo 2004 metų. Ir ką aiškiai labai pamačiau, tai yra tai, kad jų užimama dalis, jų pikas užimamos dalies buvo 2006 metais, kas ko gero sutampa ir su tuo, kad 2006 metais, na, pataisykit mane, bet man atrodo, pigų dar nebuvo ir ko gero nebuvo jokio vietinio aiškaus žaidėjo, kuris galėtų paimti ir pasakyti, kad taip, aš esu didelė elektroninė parduotuvė ir kuri gali pasiūlyti geras kainas. Mūsų tai tikrai nebuvo. Ir kas aiškiai matosi, tai yra, kad nuo savo piko šiandienai du didžiausi žaidėjai yra praradę beveik 43% Lietuvoje užimamos rinkos. Tai yra, sakykime taip, antra gera žinia lietuviškam verslui. Ir kas vyksta toliau, na, kalbant apie tos 57, tai yra, kad ko gero yra na, labai daug mažų parduotuvių, kurios užima mažą rinką. Ir ko gero, man, na, aš manau, kad tai yra nesveika, nes kaip taisyklė, aš aišku, nieko gingdėvė nenoriu žeisti, bet labai dažnai nutinka taip, kad atsidarau mažą parduotuvę, susirenku pinigus ir maunu į krūmus. Visi ko gero atsimena Beriba LT pavyzdį. Tai mano nuomonė šiandienai, kuo rinkoje bus na, mažiau žaidėjų, bet aišku, jį sveiko kiekio, tai yra, mes kalbame apie 100, 200, 300, tuo rinka bus sveikesnė, tai yra išvengs bankrotų ir, na, ir pastatys pasitikėjimą žmonėse, kaip nebijau sugrįst, kaip Paksas kažkada pasakė, ne? Ir tuo bus, na, tuo be abejo pasitikėjimas vis laik yra susijęs su tuo, kad žmonės daugiau tiesiog pradės išleisti arba rekomenduoti savo draugiam, tai yra sulauksime galbūt nebe 200 tūkstančių, o 300 tūkstančių vartotojų. Toliau. Taigi, kas gaunasi vieną vakarą, be abejo, susivedus tos visus skaičius, mane maždaug žmona rado tokioj pozo ir aš niekam negalėjau suprasti. Taigi, pirkti svetur yra madinga, rodos tokią išvadą pasidarėm, daugiau nei pusę perka arba pirko svetur
irgi nemažas procentas, tai yra, mes nekalbam šiuo metu, kad madinga yra ten 5% vartotojų, bet visgi trečias, sakim taip, pointas prieštaravo prieš tai dviem, tai yra LT portalų rinkos dalis auga, užsienio ne. Ir tada aš iš tiesų grįžau prie to, apie ką kalbėjau pradžioje, prie to feelingo arba supratimo, kas vyksta su verslu. Ir pabandžiau pasilyginti. Tai yra pasilyginti, ar iš tiesų pagrindinis argumentas, kuris šiandienai vartotojams be abejo yra kaina, ir čia daugelis sako, kad taip, lietuviai neturi pinigų, dėl to čia tik lietuviam yra svarbi kaina, tai yra nesąmonė, visos kitos šalyse, kurios yra atliekami tyrimai, kaina visą laiką yra tarp pirmaujančių pozicijų pagal tai, kur vartotojas perka prekes. Ir pabandžiau pasilyginti, ką šiandien dienai galima nusipirkti užsienyje, tai yra Amazon kompanijoje, arba ką galima nusipirkti Lietuvoje. Ir ką aš gavau, tai yra tai, kad kainos skirtumas yra beveik 2 kartus. Vėliau dar nemėtikit akmenimis tie, kurie yra labai dideli, sakykime taip, tartų, kaip mėgstančių madą ir perkančių užsienyje. Aš pabandžiau palyginti tolimesnius pavyzdžius. Galbūt kažkokius rimtesnius, nes jūs galite ko gero pasakyti, kad langus ko gero ten pardavinėja ne viena ir ne dvi ir ne trys kompanijos. Palyginkime šaldytuvus, rimtesnė technika ir ką mes matome. Tai yra, matome, kad taip, kainos yra tikrai panašios, bet visgi 10% nauda vartotojui būtų perkant lietuviškos portalus. Ir kad nesakytumėt, kad čia, žiūrėkite, čia dabar pradėjo girti savo priklausančias elektroninės parduotuvės, mes įdėjome ir mūsų mylimą ir brangų konkurentą, kur irgi labai aiškiai matosi, tai yra tai, kad šiandienai perkant Pigu LT tą patį muzikinį centrą, kaina yra Pigu LT naudai. Ir tada, iš tiesų, aš prisiminiau dar vieną dalyką, kad tas kainas lygindamas, aš neatsižvelgiau vieną paprastą dalyką, į kurį beje, darant tyrimą ir kalbant su draugais, su pirkėjais, labai pabrėždavo vyrai, bet nepabrėždavo moteris. Moteris visą laiką sakydavo, kad aš visą laiką pasiskaičiuoju ir matau, kad yra brangiau atsisiųsti, kartais netgi negu kad nusipirkti prekę. Ir aš visą laiką pasiskaičiuoju, palyginu ir man Lietuva dažnai laimi. Vyrai tuo tarpu teigia, kad jiem nėra taip smarkiai svarbu, jie kažkaip tai, kaip jau pradeda pirkti, tada jau nebesvarbu. Ir ko gero visi prisimina urvinį žmogų, kad kai vyras nueina į parduotuvę, jis tiesiog nušauna ir tempiasi į urvą, tai ko gero čia taip pat, įsirinko siurblį ir jau ten ar reikės mokėti už siuntimą 3 kartus daugiau ar 5 kartus, nėra svarbu. 23% beje paimti paėmus random 500 prekių ir išvedus vidurkį, kiek kainuotų jas atsiųsti, tai yra kiek reikėtų on top uždėti kainą. Ir aš supratau, koks yra pagrindinis skirtumas tarp vyrų ir moterų, kalbant apie užsienio parduotuvės. Va, pasirodo, iš užsienio parduotuvių labai gražios paštininkės pristato, negi jom pagailėsi papildomą 23%. Aš aišku, juokauju, bet kas yra labai svarbu, tai yra tai, kad visgi šiandienai, lyginant lietuviškas ir užsienietiškas kainas, reikia prisiminti pagrindinį privalumą. Tai yra tai, kad ar kaina yra lengvai, ar prekė, ne kaina, yra lengvai pasiekiama, ar ją visgi reikia, jos visgi reikia laukti ir už tai sumokėti be galo daug pinigų. Ir ko gero labai tiks pavyzdys, kuris buvo prieš tai. Šito lanko atsiuntimas kainuoja tiek pat, kiek pats lankas. Tai čia tik tai tiesiog suvokimų, kiek kartais galima sumokėti už prekį. Be abejo, jeigu jūs esate labai sportiški ir norėtumėte nusipirkti 20 lankų, tai tikrai gautumėte nemažą siuntimo nuolaidą. Taigi, judant toliau. Taigi, kokia yra mano asmeninė rezumė dėl kainos? Tai yra šiandien aš neteigiu, kad lietuviškose portaluose jūs visą laiką rasite geresnės kainas nei užsienio portaluose. Aš teigiu, kad yra mano nuomonė labai sveika konkurencija. Vienais atvejais jūs rasite užsienio portaluose geresnę kainą, kitais atvejais jūs rasite lietuviškose portaluose geresnę kainą, bet tikrai nėra, kad čia yra kova į vienus vartus ir pirkti užsienį yra visą laiką be galo smarkiai pigiau. Kas yra dar labai svarbu, tai yra tai, kad šiandienai iš asmeninės patirties, kadangi mūsų kompanija per mėnesį atiduoda žmonėm apie 60 tūkstančių prekių, kas yra labai aišku, tai yra tai, kad šiandienai lietuvis pirkėjas yra linkęs prekį atsimti pats, o nesiųsti ją į namus. Pasakysiu atvirai, man tai buvo labai didelė nuostaba, nes, atrodo labai paprasta, tau atveža iki durų, tau įteikia, tau,
tau tai patinka, tau niekur nereikia iš namų. Pasirodo, tai neveikia ir netgi, kai šitą servisą pasiūlė nemokamai, tai nesudaro daugiau negu 20% visų tavo srautų. Ir tai atsiranda be abejo vėl labai dėlis privalumas, kurį gali išnaudoti lietuvišką rinką, tai yra atidavimo taškai, į kuriuos žmonės labiau linkia ateiti atsimti prekių, negu atės jūs į namus. Ir teisingo atidavimo taško parinkimas pardavimus gali pakelti kartinę išraišką. Grįžkime prie feelingo apie sortimentą. Na, čia viskas labai paprasta. Prieš tai matytojo skaidrė labai aiškiai buvo pasakyta, kad šiandienai 10% vartotojų užsienyje pirkti yra fainiau dėl asortimento. Ir ačiū Dievui, kad tai tik 10%. Ir antras dalykas, į kurį aš savo pats atsakiau, tai aš galvojau, tai dabar ko aš negaliu nusipirkti Lietuvoje, ką aš galiu nusipirkti užsienyje. Ir aš, na, pirmi, kurie atėjo į galvą daiktai, na, tai yra, na, tarkim, telefonas, kompiuteris, nežinau, automobilis, ir aš nieko neradau. Turime, kad, na, jo, aš radau, kad Kinijoje yra gaminami Longbao automobiliai, kurie saugumo testą gavo visas dvi žvaigždutės, ir taip jų Lietuvoje šiandieną niekas nestovauja. Bet tai tikrai nėra ta prekė, kurios šiandienai, na, aš negaliu, kurios aš šiandien labai geišiu ir kur sakyčiau, kad šiandienai tas, kuris atveš Longbao automobilius, taps be galo dideliu Lietuvoje dileriu. Ir ką, prie ko visą tai priveda? Priveda prie to, kad taip, šiandienai didesnis žaidėjas, na, žaidėjas, kuris šiuo metu pardavinėja savo prekes ne 3 milijonam gyventojų, o pardavinėja prekes 300 milijonų gyventojų arba netgi daugiau, gali palaikyti didesnį asortimentą, nes prie 300 milijonų pardavęs 1%, tu be abejo galėsi išgyventi. Tai yra, tai sudarys nemažą kiekį, na, sakym, taip, volumo, dėl kurio tu galėsi gauti gerą kainą. Bet jeigu tu šiandien nori palaikyti visą asortimentą prie 3 milijonų gyventojų, tiesiog tu sugadinsi savo verslą. Jeigu pastebėtumėt, ko gero, na, nežinau, ar čia yra Pigolta atstovų, bet ko gero prisiminus visą jų istoriją, labai aiškiai matydavosi, kiek pradžioj buvo asortimento ir kiek po to tapo. Pradžioj visi nori būti labai didžiuliais asortimento prasme, paskui visi supranta, kad ko gero geriau būti didžiuliais pelningumo prasme. Taigi, ką aš manau dėl asortimento? Mano asmeninė nuomonė. Šiandienai, manau, tikrai pas mus, manau, tikrai pas daugelį mūsų rinkos kolegų yra taip, kad 20% asortimento formuoja 80% pardavimų. Tai tikrai šiandienai reikia bandyti patenkinti, na, tų gerbiamų 10% vartotojų poreikį turėti didesnį asortimentą ir taip galbūt rizikuoti savo verslo ateitimi. Ar iš tiesų užtenka palaikyti tą asortimentą, kuris šiandien yra top of mind kiekvienoje kategorijoje, ir tai tau tiesiog suformuos 80% pardavimų. Nežinau kaip jūs, aš tiesiog renkuosi tą variantą, kad turėti tą, ką šiandienai perka vartotojai, būtent tie galbūt 90, o ne 10. Ir, na, šiandienai labai paprastas, tai yra, kad ko gero, jeigu visgi nutinka, kad rinkodara, įmonės vadovai šiandien pražiopso kažkokį tą asortimentą, kurio lietuviai labai geidžia, tai ačiū Dievui, šiandienai lietuviai yra labai kaip linkę komentuoti, ypatingai paskaičius komentarus Delfi ir visos kitose internetiniuose naujienų portaluose, tai jie yra labai linkę ir tau pačiam parašyti, ko jie nori, ir tu labai aiškiai gali pamatyti, ar tu galbūt kažką pastebėjai, na, praleidai pro akis ir galbūt tau tikrai kažką reikėtų atsivežti. Ir čia be abejo vėl yra labai dėlis privalumas vietinio žaidėjo. Tai yra vietinis žaidėjas, supranta, kad jam į lietuviškus vartotus reikia sureaguoti. Pasiklauskite, ar Amazonas šiandienai supranta, kad jam į lietuviškus vartotus reikia sureaguoti. Feelingas apie didesnį know-how. Čia įdomiausia dalis. Na, nežinau kaip jums, bet man šitą skaidrį niekam nesusijęs su didesniu know-how. Jeigu šiandienai tavo rinkos užimama dalis važiuoja žemyną, šiandieną ko gero nesakyčiau, kad know-how Lietuvos prasme, pabrėšiu, Lietuvos prasme yra geresnis, negu kad yra vietinių žaidėjų. Ir paskui pamandu suprasti, o kodėl taip yra? Kodėl visgi šiandienai, kas yra madinga, nėra taip populiaru? Ir tada suprantu, kad na, iš mano asmeninės perspektyvos, tai yra, nėra vietinio suporto.
Žmonės nebūtinai skambina vietiniam suportui, norėdami sužinoti, kokio galingumo yra mikrobangų krosnelė. Žmonės skambina kartais tiesiog pabendrauti arba kažko pasiklausti, arba jeigu yra, kaip čia, pilnas mėnulis, pasakyti, kad kažko, na, dėl kažko mes esame labai blogi. Kalbos barjeras. Šiandienai taip, visi sako, kad mes esame labai išsimokslinę ir labai gerai žinome anglų bei kitas kalbas, bet šiandienai aš manau, kad labai svarbu, kad na, ne visi tokie yra. Ir jeigu ypatingai mes kalbame apie vyresnę kartą, kuri perka internete, reikėtų patikslinti, bet man atrodo, mūsų rekordas buvo ten 70 ir su trupučiu vartotas, kuris pirko pas mus, tai jiem barjeras kalbos be abejo yra labai didelis. Atskaitimams skirtų įrankių ribotumas. Nežinau, kaip pas kitas elektroninis parduotuvės, pas mus 98% visų atsiskaitimų tenka banklinkams. Ir ko gero visi žinome, kad banklinko atsiskaityti užsienio parduotuvėse yra, na, švelniai tariant, nelabai įmanoma. Jeigu be abejo jūs turite kreditinę kortelę, jums labai pasisekė, bet na, pasiklausus banko, koks yra maždaug santykis tarp tų žmonių, kurie naudojasi elektroninę bankininkystę ir naudojasi kreditiniam kortelėm, tai santykis yra 1:10. Tai yra šiuo metu elektroninė bankininkystė naudojasi, tarkim, 400 tūkstančių vartotojų, kreditinės kortelės turi apie 40. Ir nepatogus kainos prasme pristatymas. Visą laiką turite opciją, iš vietinių pardavėjų galite nusipirkti pristatymą ir sumokėti, arba pasiimti nemokamą atsiėmimą. Iš Amazon arba visur kitur turite vienintelį opciją – pasirinkti pristatymą į namus. Ir tęsiant temą apie know-how, kas yra labai įdomu, kur ko gero, na, truputėlį gal sutampa, arba galima pasakyti, kad jie tikrai neturi daugiau know-how nei mes, tai labai paprastam sakiny, kad nei ten, nei čia nėra pelno. Tai yra tai, kad internetinės parduotuvės vis dar šiandienai, na, sakyčiau, tikrai nebergžiai, bet tikslingai ieško tiki, ne tai, kad ieško tiki, kad Lietuvos, na, ne Lietuvos, o pasaulio pirkėjas užaugs ir padės pirkti ne 10-15% perspektyvo 50, galbūt 60 ir tada tas bus pelnas, bet dabar visgi, na, to nesimato. Ir nei jie nėra nieko atradę, nei mes nesame nieko atradę. Ir, na, sakykim taip, privalumas, ką pridėčiau prie know-how, tai yra tai, kad šiandienai milžinui prisitaikyti prie mažos rinkos, yra tiesiog per daug darbo. Ir įsivaizduokite, kokiam plane mes esame su savo maždaug dydžiu. Taigi, mano asmeninė nuomonė, ar mes juos ar jiemus, tai aš pasakyčiau šiandienai, kad mano nuomonė mes juos, nes kaina šiandienai yra konkurencinga. Šiandienai rasite geresnę kainą kartais pas mus, kartais rasite pas juos, bet tikrai kainos yra palyginamos. Antras dalykas, šiandienai milžinai yra nepritaikyti, na, nevadinčiau, liliputinę šalimus, bet, sakym taip, mažesniems šalim. Jie neturi taip reikalingų, sakym taip, subjektų, kad tie vartotojai galėtų lengviau apsipirkinėti. Ir trečias, kuris be abejo truputėlį kelia nerimą ir kuris galbūt yra toks, kaip sakyti, suteikiantis vilties didiesiam žaidėjim, tai kad na, viskas priklauso iš tiesų nuo Lietuvos vartotojų. Kiek ilgai Lietuvos vartotojas savo įrodinės, kad užsienis yra fainiau, negu kad Lietuva. Kiek ilgai vartotojas šiandienai norės na, skaityti, kad man daugiau yra apsipirkti ne lietuviško internetinį svetainį, o apsipirkti užsienietiško internetinį svetainį. Taigi pabaiga, aš manau, kad šiandien rezultatas yra 1:0. Galbūt bus kažkokių klausimų? Labadiena. Aš tokį norėjau paklausti klausimą, ten buvo tokia skaidrė, kad berods 59% 57% apyvartos, ar ne, berods ten sudaro iš tokių, nu, gabaliukų įvairių nepagrindinių žaidėjų. Tai jūs sakot, kad ten žmonės galbūt tik atranda ar kažką, ir kad rinka iš esmės nustovės ties, na, sakym, turėtų nustovės ties ten šimtų kažkokių pagrindinių. Bet dabar toks dalykas yra, kad iš esmės kuo toliau, tuo daugiau žmonių kūrėsi tas elektroninės parduotuvės ir atsiranda mažiukų žaidėjų, kurie galbūt užsiema labai kažkokį nišinį produktą, gamina, pardavinėja. Ar nemanot, kad čia, sakykim, būtent tiem dideliem žaidėjams bus konkurencija iš tų, nu, labai nišinių, sakykim, tokių, galbūt jų daug bus, nu, suprantat. Ne, suprantu.
Aš manau, kad šiandien dienai, jeigu yra žmogus, kuris, na, įsivaizduokime, labai gerai drožia šaukštus, ne, ir turi savo elektroninę parduotuvę, tai ko gero, na, ir tie šaukštai iš tiesų yra unikalūs, tai jis yra atsidaręs savo elektroninę parduotuvę, jis nori prekiauti tai šaukštais, tai ko gero, ir, na, ir turės labai, tarkim, ir iš rinkos gerą atsaką, visi norės jos pirkti, tai šiandien, ko gero, jam niekas negali pakenkti. Bet šiandien, jeigu atsiranda maža elektroninė parduotuvė, kuri nori prekiauti, neatsiminu, jūs prieš tai kalbėjo kolegos, kurios davė pavyzdžius, bet, pavyzdžiui, iš Kinijos atsivežtom kažkokiom prekiam, tai jie susidurs su paprastu dalyku. Tai šiandien, na, jie galės iš Kinijos užsakyti 10, 20 kažko per mėnesį, didelis žaidėjas galės užsakyti, na, 10 tūkstančių arba 5 tūkstančių ir be abejo dėl to gauti geresnę kainą. Tai aš pasakyčiau šiandien labai paprastai. Jeigu turite šiandieną iš tiesų unikalų produktą ir turite unikalią kainą, bei visą laiką rekomenduoju prieš tai pasiklausti rinkos, ar tai yra aktualu, o pasiklausti rinkos galima susikūrus tiesiog Facebook grupę ir sakant, kad tas, kas norite nupirkti, parašykite man į PM, ne? Tada jo, tada jeigu atsakymas iš rinkos yra labai geras, supranta, kad reikia kurtis, tai taip yra daug būdų. Pradžioj išsinuomojat parduotuvę, paskui ją susikūrėt. Bet jeigu šiandieną jūs galvojate, kad galima verslą pastatyti ant to, kad surandate ne nišinį produktą, o tiesiog norite užsiminėti elektroniniu verslu, mano nuomonė jau nepavyks. Tiesiog mano nuomonė jūs pavėlavot kokiais gerais septyniais metais. Nes ko gero, ką reikėtų pridurti, tai didieji rinkos žaidėjai, na, jie natūraliai seka, ką kas pardavinėja. Ir jeigu matome bendrame, na, rutulyje aiškiai matysis, kad atsiranda kažkokia parduotuvė, kažko specifinių prekiavų ir turi labai, na, augančią rinkos dalį, be abejo, kiekvienas bandys sureaguoti ir tą rinkos dalį pasimti pas save. Sveiki. Sveiki. Jūs minėjot, kad Lietuvoje yra nemokamas prekių atsiėmimas. Jūs čia vertinot savo parduotuvės ar apskritai Lietuvos rinką? Aš vertinau savo parduotuvę. Aš vertinau, na, sakyčiau taip, mūsų, ko gero, didžiausią rinkos kolegą, kur nusipirkus prekė atsiėmimas mano žiniomis yra nemokamas. Čia Pigolte? Taip. O jie jau panaikino dabar, tam buvo simbolinis mokestis atsiėmimo ten, prieš ten, taip, ten buvo vadinamas 5 litų administracinis mokestis, kuris išnykdavo nuo 60 litų. Tai ne, jie nepanaikino, bet mano žiniomis krepšelis prekių, kuris sudaro mažesnį, ne, kad 60 litų yra mažuma. Tai galima sakyti, kad šiandien didžioji dalis prekių yra nemokamas. Užsiminėjai apie grėsmes iš vakarų, Amazoną, eBay'ų, o kaip grėsmės iš rytų, Kinija, tarkim, Rusijos komersantai, dabar jau Skalambija, kad tai yra didžiausia grėsmė Rusijos rinkai. Alibaba, Dilextreamas, ten jau yra procentai dideli. Rusai perka iš Kinijos, kaip lietuviai? Aš manau, kad šiandien dienai bent jau Kinijos bendruose, tose grafikos, kurios rodžiau, nesimatė. Kaip bus ateityje, pamatysim. Tik aš manau, kad šiandien dienai, ko gero, reikia atskirti du tipus parduotuvių. Tai yra parduotuvės, kurios nekontroliuoja savo turinio ir pardavinėja viskas, na, visos viską ir ten, na, kaip gerai pasakė, mano vienas draugas pirko telefoną, gavo mineralinio buteliuką. Ir kompanijos, kurios atsirenka tiekėjus ir, na, realiai atsako už kokybę, už tai, ką jos pardavinėja. Iš mano asmenės patirties su Kinija yra visą laiką, na, sakym taip, žiauri didelė loterija. Kiek šiandienai vartotojų pagal tai, na, mano nuomonė, Lietuvos vartotojas, tas, kuris eina į internetą, vis dar yra labai konservatyvus, jis bando pirkti už labai mažai, po truputėlį daugiau ir daugiau ir daugiau. Kiek iš tokių konservatyvių vartotojų norės pradėti lošti, aš statyčiau ant to, kad perspektyvos yra labai mažos. Antras dalykas, kuris yra labai svarbus, reikia pridėti atsiuntimo terminus, pridėti piniginius klausimus, kai tu siuntiesi. Ir manau, kad Kinija šiandienai yra, na, sakyti, iš potencialių grėsmių aš juos statyčiau toliau, ne, kad Amazon arba eBay.
Labą dieną. Labą. Klausimas paprastas dėl to 1-0. Ar nemanot, kad paprastu elementariu būdu Amazonas, eBay'us arba bet kas kitas iš milžinų gali tiesiog nupirkti pigų, ar jūs ir taip paprastai įeit? Labai protingas žingsnis būtų. Ne, aš aišku jokau, bet mano nuomonė, nupirkti ir tapti, kaip čia, konkurencingų vietiniai rinkoje yra du labai skirtingi dalykai. Aš galiu duoti labai gerą pavyzdį. Rusijoje didžiausias grupinio apsipirkimo portalas ilgą laiką buvo kompanijos portalas pavadinimu Darkberry, kuris vėliau buvo parduotas būtent Grupponui. Ir kas labai įdomu, kad na, iš tiesų, žiūrėk, ateina kompanija, kuri na, turi daug experience, kuri tave nuperka, kuri yra ko gero šito biznio pradininkė, nu, iš tiesų nėra, bet sakim, taip, kaip didžiausia žaidėja gali skaityti save pradininkę. Ir kas nutiko? Nutiko tai, kad atsirado vietinis žaidėjas, kuris davė į kaulus ir davė į kaulus būtent tuo metu, kai vyko tas perversmas. Tai šiandienai nupirkti ir būti didžiausiu, tai yra du skirtingi dalykai. Taip, jeigu tu nuperki ir turi filosofiją, kad prisitaikysi prie vietinės rinkos, o ne tiesiog ją pabandysi įjungti kaip į rozetę į savo didelę mašiną, tai aš manau, kad jie tikrai turėtų gerus šansus. Jeigu šiandienai jų pozicija būtų tokia, kad na, nusipirkau realiai vartotojų duomenų bazę, ane, ir paskui įjungiau juos į didelį savo, taip, na, kaip šiaip sakyti, į didelę savo mašiną, aš nežinau, ko gero šito vietoj sakyčiau taip, čia būtų dar didesnis būrimas, ne, kad buvo prieš tai, ne, bet aš statyčiau, kad jeigu visgi junginėtų į savo didelę mašiną, tai nelabai jam pavyktų. Taip, čia gal klausimą irgi turėčiau. Ar įsivertino tokio niuansą, visgi atliekame edukacinę programą ir tiesiog pripratinam Lietuvos rinką prie internetinių parduotuvių ir apskritai internetinio verslo. Tai išauš diena, kai vienas iš gigantų vis tiek žengs koją į Lietuvą. Ką galvojate apie tokį teiginį? Aš manau, kad na, reikia vieną dalyką turėti omeny, kad kuo tu vėliau žengi, tuo brangiau yra įžengt. Žinoma, ko gero visi su to sutinka. Na, ko gero šiandien, jeigu kas nors būtų pasakęs, kurkime grupinio apsipirkimo portalą prieš 4 metus, na, daugelis būtų pakėlęs ranką ir daugelis taip ir darė. Bet jeigu šiandien, ko gero pasakytų, kurkime grupinio apsipirkimo portalą, na, ko gero atsakymas būtų truputėlį kitoks, nes tu supranti, kad tiesiog yra na, truputėlį nusistovėjusi rinka ir tau tiesiog bus labai brangu užimti tam tikrą, na, dalį nuo tos rinkos. Ir aš manau, kad šiandienai, na, kada jie žengs pagal tą, kas matosi iš šono, tai aš manau, kad dar tikrai negreitai. Kai jie žengs, tai be abejo, na, ko jam reikia šiandienai padaryti, kad jie žengtų. Tai yra išsiversti lietuvių kalbą, ne, pasijungti banklingus, turėti suportą vietinį ir ko gero tai yra viskas. Bet tai nepaneigia kitų dviejų dalykų. Ar jie šiandienai pasiruošė yra Lietuvai duoti geresnės kainas, ne ko duoda visur kitur? Nemanau. Ar šiandienai visą tai galima turėti artimiausių 2 metų perspektyvoje? Aš irgi to labai, labai dvėjoju, nes šiandienai manau, kad yra dar žymiai didesnių rinkų, netgi ne tai, kad manau, bet tikrai yra dar žymiai didesnių rinkų, kur šiandienai Amazonas ir visi kiti žaidėjai nori įsitvirtinti. Tai Lietuva, šitoje vietoje galiu sakyti, ačiū Dievui, kad nėra 30 arba 300 milijonų gyventojų šalis, dėl to manau, kad mes nuo jų, kaip pasakyti, nuo jų taikinio dar esame labai toli. Kas dar? Turbūt viskas. Ačiū labai visiems. Gerą vakarą.